Kuba viskas yra gerai. Žmonės nuostabus, jie kalba ispaniškai ir tavo problema, kad tu nekalbi jų kalbą. Dar nuostabesnis dalykas yra interjeras. Ir vienas iš nesuprantamiausių man dalykų, kodėl kambaryje... Čia yra užuolaidos. Viskas kaip ir gerai, jeigu aš dar nebuvau jų praskleidęs, tai viskas būtų gerai, jeigu čia būtų langas. Bet čia lango nėra ir jos tiesiog kabo. Tai yra viskas, ko man šiandieną gali prireikti. Vanduo, užšaldytas į ledą, planšetė navigacijai, GoPro filmukams, baterkės pasikrovus, piniginė su 8 pesais, filtras, atminties kortelė, baterija ir fotikas. Kuomet eini į vieną vietą pavalgyti, bet netyčia pamatai, kad žmonės valgo ir galbūt neverta eiti tiek, kad nueitum ten, kur rekomendavo, bet atrodo, čia spagečių ir picos duoda už mažiau nei dolerį. Wow! Taip atrodo spagečiai, pilnės sūrio ir mango gėrimas. Manęs sėdė porelė, ateina pana, jau galvojau prašys nusifotkint, bet tradiciniai klausimai, kas tu, ko vardu, iš kur, kiek čia laiko esi. Ir tada pasiūlymas, jeigu nori sekso, masažo, gerai praleisto laiko, geram kambarį, gal norėtum? Ne? Sako, jeigu sugalvosiu, jeigu persigalvosiu ir jeigu tikrai norėsiu, aš būsiu čia. Šiandien visa diena kažko nedėkinga, vis lyvis palyja, bet netrumpai, o taip, kad tenka lysti po stogą ir laukti, kol jis baigsis po pusvalandžio ar valandos. Nėra taip sulėta, kaip tikėjausi, bet viskas ok. Čia Havana. Aikštė netoli Kapitolijaus, kurioje žmonės laukia autobusų ir kažkaip atrodo, kad čia pats centras. Nors centrinis parkas yra kiek toliau, už kelių šimtų metrų, bet vos ne autobusų stotis. Čia stotelė, ten stotelė, ten žmonės laukia taksi, čia sustojimai, čia kažkoks aukštas pastatas, dar nežinau, kas jis yra, kaip visuomet daug apgriuvusių pastatų. Taigi pamatai, kad labai daug žmonių užsilindė į telefonus, į kompus, tai viskas aišku, čia yra Wi-Fi'us, jį galima pasiungti, tik tai užmokama, o ne mokama. Sakė, bra, tiek ten toliau, tiek čia šiam parkelė, visi Wi-Fi'una ir kalba telefonais. Kartais būna, kad iš balkonų nueina šlangos ir vanduo bėga ant žemės, aš šito bairio dar nesupratau ir ką čia jie išleidžia. Vakarinė dalis pizzerijoje, kurioje sunkiausia užduotis yra pasakyti taip, kad tu nori. Jau 6 po piet, saulė leidžiasi, gražus buvo sekmadienis, dar 3 naktis čia ir spinsam gal.
O dabar bandom su pica. Tai jos visos čia vienodos, daug sūrio prideda ir viskas skiriasi tik pavadinimai. Pica gauni ant baltų popieriaus lapo, persilenki ir gali išsinešti ten, kur skaniausia būtų valgyti. Tai bandysim prie Karibų jūros. Krasta. How much? $40. For what? No, I'm just off. What? It's a possible. The lady for you. How much? 50. 50? For what? Eh? For what? What do you do? Che tempo? What do you do for 50? For 50? Yeah. What I get? Yeah. 1 hour. Yeah. Your house. Yeah. Possibly. Yeah. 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 Here. Okay. See, possibly later for you. Okay. Your house. Yeah. You come on. You come on. Okay. Okay. Šitą nesusikalbėjo. Kažkokia aiškina man ispaniškai, ką man lietuviškai aiškina. Ispaniškai man bičas eidamas pro šalį pasakė kučelo, tai ar tai reiškia tą patį, ką ir stoties merginos, ar kažką kito. Ei, ką žino? No. The lady? Maybe. The lady? How much? 40? 40 for what? No? For what? What sexo? Do you do? Sexo, massage, striptease. 1 hour? Maybe. Dos. It's okay? I think. No, I think. Let me think. Ah, lo piensas. Yeah. You be here? Foggy? Bueno? What is foggy? Foggy? Uh-huh. No, massage. Massage? It's food. Ah, massage? Ah, okay. Relax, baby.
No, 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 no. Yes, relax. Oh, beer? What? You beer? No. Oh, no. No beer? No beer. No cookie cookie? Maybe not. I don't know. So? No. Okay. Wait, no. Wait. Me, no beautiful? You're beautiful. No lucky? I love you. Yeah, everything is okay. Okay? Relax. Okay. What? What is funky funky? What else? What else? How much? That's a baby? Oh, what I get for 50? What do you do? Sex, massage. What else? Ką dar darai? Už ką eurų tai aš normaliai jau galiu. Hola. No. What? Tajiki. What? Lady. Yeah. Eh? How much? 50. 50? Oh no. What you do? Ora. Sex? Yes. Yes. No, I'm gay. You're gay? Yeah. Thanks. How much? How much? 50. 50? For what? Eh? What do you do? Cafe. Make up. What? What? What do you do, sex? Una hora. Dos. No, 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 tranquilo. I have friend. Friend? Yeah. Tu, you friend. I have friend. Chica, fala tu friend también. I'm from Taji. Una lady, una chica para poke poke. Poke poke? What is poke poke? Quanto? 50. 50? Si. Poke poke? What is poke poke? Nu, aš suprantu, kad 50 už fogį, bet kas tas fogį, aš nežinau. Gal jūs žinot, kas yra fogį? What's fogį? Touch? Is sex? Gal visai dar kartą verta praeitą to keliuku ir dabar sugrįžti ir pažiūrėsim, kiek iš jų bus lipusios, kiek vėl mane užkalbins ir ką dabar pasiūlės. Mažiausia kaina buvo 40, bet gal ir už 30. Didžiausia 50. Tai yra 40 ji ir 10 kambarys. Žiūrėsim kaip dabar. Pabandom. Aptai viršų. Viskas, diena baigta. Adios.